na dvi skirtingos rungtynių pusės. Pirma pusė atrodo gana neblogai žaidėm, kontroliavom rungtynės, susikūrėm persvarą. Trečiam kilinį irgi atrodo pradėjom visai neblogai, galbūt net kažkiek pritrūko sėkmės, nes susikurdom gana geras progas, bet prametėm kelis gerus metimus. Na, o visas lūžis įvyko ketvirtam kilinį, ketvirto pradžioj, kai galima sakyti, kad ir Lietkabeliui šiek tiek sekėsi, jie sumetė sunkesnius metimus, mes iš pokrepšio ir gerų metimų nesumetėm, toks yra krepšinis. Bet kas blogiausia, kad mums nusviro rankos ir ypatingai po mūsų pramestų ar po klaidų, Lietkabelis kelis kartų užbėgo, labai blogai sužaidėm transition gynyboj, turėjom dar ir komandinės baudas, taip kad manau, kad čia lemiamas lūžis įvyko čia. Na ir kaip būtų gaila, kaip sakant, paleidom šitas rungtynės, kurias, manau, turėjom pasimti. Nu, pradžių su labai gera energija pradėjo rungtynės, ar negali būti, kad šiek tiek į pabaigą jėgų pritrūko? Gali būti, žiūrim, aiškinomis, bet atrodė, kad tokios pasidarė klampios trečiam, ketvirtam kilinim, bet mes buvom priekyje, tai, kaip sakant, nieko blogo nerodė, tai mes priekyje 80 taškų, tai rungtynės klampios, tai nors ir galėjom susikurti persvarą, kaip kartuoja, prasimėtėm kelis gerus metimus. Gali būti. Janio Strelniko daug nematėm iš toj serijoje, šį vakar nusprendėt mesti starto penketą, kaip manot, ar pasiteisino toks ėjimas? Be abejo, pasiteisino, matyt pagal rungtynės. Janis šiandien su tos žaidė neblogai, tai gaila, kad kiti žaidėjai tiek pradėjo žiūrėti tiek į Janį, tiek į Luką ir šiek tiek pritrūko ir komandinių veiksmų ir galbūt šiek tiek per daug vienpusiškai buvom rungtynių pabaigoje. Praėjusios rungtynės Janis Strelninkas apskritai praktiškai nežaidė, tik rungtynių pabaigoje. Kas lemia tokius rotacijos pokyčius pagrindai? Na, pagrindinis tikslas buvo, kad šiek tiek pagyvinti savo puolimą. Prie tos rungtynės įmetėm 55 taškus, taip kad Janis yra puolimo žaidėjas, visą žino. Taip kad manau, kad su Janiu viskas aišku, kodėl mes taip darėm. Lemiamų metu daug bandymų žaisti arčiau krepšio, po krepšį metį net kamuolį, kiek tai pasiteisino apskritai šiose rungtynėse ir kiek tai efektyvu apskritai šioje serijoje? Šioje serijoje kol kas neefektyvu, nors atrodo kartais kai kuriuose situacijose turim pranašumą ir norim atakuoti jų lyderius ar jų blogus gynėjus, bet po krepšių kol kas visoje serijoje gaunam mažai rezultatų iš pokrepšio. Taigi manau, kad negaunam to, ką norim iš pokrepšio. Kokia šiuo metu Edgaro Ulanovo situacija? Įmanoma, kad iš šeštadienį išbėgtų į aikštę? Kažkokie nedidelis šansai yra. Pažiūrėsim. Ką apskritai svarbiausia dabar padaryti iki rungtynių šeštadienį? Pokalbis su žaidėjų psichologija ar taktiniai dalykai? Tai psichologija. Man atrodo, kad tos taktikos užtenka. Psichologija, fizinis parengtumas, toks taktikos jau vieni kitus žinom. Paprasčiausiai kova charakteriai. Na, turim parodyti charakterį ir nuvažiuoti ir laimėti seriją dar nesibaigė. Jeigu neparodysim charakterio, vadinasi, neverti pusfinalio ir finalo. Lavernas turi daug mikrodvikovų su Berziniu. Ar Berzinis yra nepatogus varžovas, ar Lavernas šiek tiek, nežinau, bloga tokia realizacija? Norėčiau iš jo daugiau. Tai jam pasakiau, viskas tvarkoju su jo, bet aš galvoju, kad su jo turėtume turėti didesnį pranašumą, kai jis aikštelė. Kiek jūs nustebino Dovido Giedraičio išėjimą šiandieną? Nenustebino, jisai gerai žaidžia, bet ką mes gavom nuo jo, tai gavom daug prisiveržimų ir į kairę pusę, kurie yra pagal scouting reportą, na, kad jisai veržiasi abi pusės, bet į kairę dažniau yra daug taktinių klaidų, mental vadinamų klaidų, taip kad kad ir rungtynių gale matėm, kokias dvi baudas padarėm, kai buvo minus du, taip kad žaidėjai išėjo iš savęs ir tu priima na, tokius, ar čia dėl nuovargio, ar dėl psichologinio krūvio priima blogus sprendimus. Akivaizdu, kad Lukas Lekavičius labai svarbus dabar yra Žalgiriui, ar neramina jo kondicija, fizinė būklė dabar? Na, žiūrint atgal, dabar jau trumpai žiūrint atgal, aišku, reikės pažiūrėti video, man atrodo, gal kažkiek per daug gal akcentavom Luką, irgi gal kažkiek per daug akcentavom į tos situacijas su Luku, pick and roll situacijas, kurios irgi rungtynių antroji pusė gana prastai gavosi.
Komandą matote ne tik rungtynių metu, bet ir treniruotėse. Išvelgiamas kažkoks progresas per pastarąsias kelias savaitės, jeigu lygintumėm, tarkim, su ketvirtfinalio serijos pradžia? Daug bangavimų, taip kad ir šiandienos rungtynės, jeigu pirmoji pusė išvelgiamas progresas, tai antroji vaizdas viskas kitoks, taip kad aš turiu būti pirmas, kuris tikiu savo komandą ir rezultatas dar yra 1-2 ir tikėsiu iki galo ir bandysiu tą tikėjimą įkvėpti savo žaidėjams. Na, tokia gal pozityvesnė nata tada. Eurolygos finalo ketvirtas dabar dubliuojasi su šito ketvirtfinaliu. Ką palaikote? Ir ar stebit tokiu momentu? Na, pirmą pusfinalį neteko stebėti, turbūt kaip ir jums, taip kad palaikau lietuvius, aišku, palaikau Barceloną. Manau, kad jie yra verti, bet aišku, viskas sprendžiasi iš dviejų rungtynių, gana didelis rizikos faktorius, taip kad palaikau ir linkėsiu jiems sėkmės. Not too much, we didn't do anything, it's just 2-1. We know against who we play, who is Žalgiris, one of the biggest names in Europe, for sure. They have players who are with winning mentality, they will not give up. So, about the game, the first half, we were very nervous, we talked too much between each other. Second half, we were focused more on the court, on our task, and we didn't give up in some crucial moment, and I think in the end we deserve that win. But right now we must forget that. Somehow we must be prepared for Saturday. Dar nieko daug nenuveikėme. Rezultatas yra tik 2-1. Žaidžiame prie Žalgirį, kuris turi didelį vardą ir tikrai nepasiduos. Rungtynių pradžioje buvome nervingi, per daug kalbėjomės tarpusavyje. Bet svarbiais momentais nepasidavėme ir nusipelnėme šios pergalės, tačiau tai dar ne pabaiga ir reikia pasiruošti šeštadienio rungtynėms. Coach, did you feel that Žalgiris was more aggressive tonight than in the last game? I think that was very intensive game from both sides and even just we didn't respond in the beginning and hard to say about other team, but I really think that was a very, very intensive game, and that game is like what Lithuanian basketball deserve. Klausimas buvo, ar Žalgiris buvo agresyvesnis šį vakarą nei praėjusiuose rungtynėse. Tai intensyvumą netruko iš abiejų pusių. Sunku vertinti kitą komandą. Mes gal pradžioje neatsakėme taip, kaip reikėjo, bet apskritai kalbant, toks intensyvumas ir tokios rungtynės yra tai, ko nusipelno Lietuvos krepšinis. Was Janis Strelnieks in Žalgiris starting five a surprise for you? Strelnieks is Euroleague player. So, really I cannot comment about that, but I afraid from him, of course, that he's the one of the elite player in our league and on Euroleague level, for sure. I mean, surprised. I don't want to see him on the court. That's honestly from my side. Klausimas buvo, Janis Strelnikas nustebino, būdamas startinime penkete. Tai treneris atsakė, kad Janis Strelnikas yra Eurolygos žaidėjas, vienas elitinių žaidėjų, ir jam tai nėra surprizas. You've talked about how Lietkabelis changed after the halftime. Were those changes were tactical or mental, psychological? Mental. We didn't change anything about tactic, just mental. We were more focused. We were more, sharper on that, on move, on decisions, and that was a change. We had the same game plan like before the game. It didn't change. Po didžiosios pertraukos pasikeitė ne žaidimo planas, o tiesiog mūsų nusiteikimas, mentalitetas. Coach, the closeout game in the series is usually the hardest to win. So what will you need to do to close the series, to close Žalgiris? I mean, we must play with that kind of energy, with that kind of intensity, like we play second half, like we play first game, and then, like, I'm just not satisfied how we play first half here in that third game. And I know my guys, and I will not tell anything, I will not complain about
the result if I see that they fight like they fight second half, like in Panevėžys, or and if they play like this, for me, they are the best players in the world. Kitose rungtynėse turime žaisti vėl energingai, taip kaip šių rungtynių antroje pusėje, ne taip kaip pirmoje. Ir jeigu mano žaidėjai kovos dėl kiekvieno kamalio, tai rezultatas nebus svarbus. Dovydas Giedraitis is guarding a lot. Lukas Lekavičius, how would you rate his job in the series? Excellent. Not just the series and the season. Dovydas is the guy who is... Maybe it's not good to talk now, because it's not the end of the season, but during the season he was our engine. You cannot see that through the numbers, but how he played defense, how he take care about team with 20 years, like 20 years old guy, it's unbelievable. Dovydas Giedraitis gerai gynėsi prieš Luką Lekavičių šioje serijoje. Treneris atsakė, kad ne tik šioje serijoje, bet ir visą sezoną Dovydas Giedraitis yra puikus gynyboje. Skaičiai gal to neparodo, bet kaip jis dirba, būdamas tokio jauno amžiaus, yra tikrai geras rezultatas. Coach Georgia Gagic was averaging 17 points in the series until this game. Tonight he scored only 8 points. Was it different from Žalgiris' side or from your side? You know, for Georgia it's not easy, especially with that type of defense what we play. And maybe today he wasn't fresh like before. And but you know, we have that defense give us results. And you know, for Georgia it's not easy. And I think that because of his freshness, but you know, he will do everything. And I think he will be better. Saturday, I mean better. He give us a lot, and at the end he make that crucial points. You know, even if he doesn't score, for us he's the main factor. Georgia Gagičius šiandien pelnė 8 taškus, kai jo vidurkis buvo 17, tai taip jam nėra lengva, ypač kai mes žaidžiame tokia gynybos sistema, tai galbūt jis nebuvo toks šviežia šiandien. Tačiau jisai duoda daug komandai ir yra mūsų pagrindinis žmogus. Coach, speaking about a little bit about other things, the EuroLeague Final Four started in your country today. So will you watch the games and do you have maybe a personal favorite in the Final Four? Believe me, I don't know not too much. You know, of course I know who is playing and they play 200 meters from my apartment, but now all focus is on maybe we'll watch another classical, maybe now in the bus, but all focus is on Saturday. So about the favorite, I don't know, that's for elite team in Europe. So but right now I'm just focused on that playoff. Kalbant apie Eurolygos finalo ketvertą, per daug jo nesakau, nes koncentruojamės į savo reikalus, nors rungtynės vyksta iš tikro per 200 metrų nuo mano namų. Galbūt autobuse pažiūrėsime rungtynės, tačiau favoritų neturiu ir dabar svarbiausia koncentracija į šeštadienio rungtynės. Talking about that Saturday game, what are you expecting to see in the Panevėžy stands? It was very nice last game. Very nice to be participant in that kind of game, and I hope that Panevėžys people will support us on Saturday even bigger and bigger. Bigger support. Ir praėjusiuose rungtynėse panevėžiečių palaikymas buvo nuostabus, buvo nuostabu būti šių rungtynių dalyvių ir tikimės tokio pat palaikymo ir šeštadienį.